Įkvėptas mados iliustratoriaus René Gruau, Galijano pavasario vasaros kolekcija derino sluoksnius ir atspalvius, kad sukurtų teptuko potepių įspūdį. Dior dizaineris liko ištikimas savo stiliui. Paryžiaus Rodeno muziejuje pristatytos kolekcijos žavesį išryškino ekstravagantiškos dekoracijos ir dramatiški šviesos efektai. Podiumu žingsniavo liekni siluetai, raudonai apšviesti modeliai, dėvintys elegantiškas retro stiliaus, vakarinės sukneles ir įmantrias kokteilinės sukneles. Johnas Galliano žaidė su šviesa ir kontrastais, po kiekvienos krentančios raudonos ar raukiniais puoštos kaštoninės suknelės, rodydamas siaurėjančias rausvai pilkas ir sidabrinės sukneles. Visa tai priminė 60-ųjų vakarėlio atmosferą. Retro atmosferą pabrėžė plunksnomis puošti galvos apdangalai, vualiai ir neprikaištingas makiažas. Pats dizaineris išėjo nusilenkti vilkėdamas Galliano stiliaus drabužiais, juodo komplekto fone švietė raudonas kaklaraištis.